Sveiki visi, su jumis laimingi piešiniai. Šiandien parodysime, kaip greitai ir paprastai nusipiešti pyragą. Taigi pradame piešti nuo paties pyrago. Piešiame lenktą puslankį apačioje ir lenktą puslankį viršuje. Šios du puslankius sujungiame. Tuomet pyrago apačioje piešiame bangeles. Jas pradedame piešti nuo dešinės pusės ir iš lėto einame link kairės. Bangeles piešiame maždaug vienodo dydžio, jos pas mus nėra mažos. Ir bangeles sujungiame su kairiuoju pyrago kraštu. Tuomet nupieškime mūsų pyragui indą. Jį pradedame piešti nuo kairės pusės ir einame link dešinės. Indo liniją išlaikome maždaug tiesią. Sujungiame kontūrus, papuoškime mūsų indą linijomis, pradedame nuo kairės, einame link dešinės, tuomet pyrago viršuje nupieškime 5 lašelius, taip padailindami mūsų pyragą. Ir šį piešinį nuspalviname savo pasirinktomis spalvomis.